Kas lėmė trenerį pralaimėjimą šiandien? Statistiškai atkovoti kamuoliai ir ketvirtas kėlinys. Mes pametėm visiškai galvą ketvirtam kėliny. Ypač tą atkarpą, kai prie abiejų komandų bonuso Prienai žaidė agresyviai ir atakavo krepšio, mes mėtėm tritaškius. Aš sutinku, kad metė tie žmonės, kurie pataiko, bet prie lygaus rezultato ir yra galimybei prie keturių komandinių pražangų sužaisti agresyviau, mes tą turėjom padaryti. Bet sakau, labai skaudus polime kamuoliai. Nu, statistikos grafas, 10 klaidų tik padarom, perimam 10 kamuolių, atrodo tu kaip ir darai viską iš tos pusės teisingai, bet nu negalim mes, nu, dar jie žaidžia be dimšus, tai 14 kamuolių, čia ne tik didelių problemų, visi 5 žmonės esantys aikšteliai, kažkuris vienas, kažkurio momentu netverdavo žmogaus, įbėgdavo gynėjas arba pamuždavo kamulį, arba Pacevičius pasimdavo kamulį, tai slogios labai nuotaikos, nesusimojom sezoną totaliai. Nu jo, šitos rungtynės aišku, kad buvo labai svarbios, dar grįžtant prie kovos dėl kamuolių, sako, kad kova dėl atšokusių kamuolių puolime kartais simbolizuoja komandos didesnį ir mažesnį norą, yra čia šiek tiek ar netgi daug tiesos šiandien? Ne, aš nežinau, man nežinau kaip jums šono, man netrodė, kad žaidėjom to stinga, to noro, bet tai yra koncentracija ir ne tik, jeigu kalbant apie koncentraciją, tie kamuoliai yra viena, bet treneriui labai, labai lengva pasakyti apie komandos koncentraciją po minutės per traukėlių, jeigu ar tu kažkokį tai nupieši naują derinį, kitokį tą special play vadinamą, ir jeigu jau matai, kad du žaidėjai ne ten stovi, reiškia koncentracija ne ta, tai labiausiai gal kaltinčiau tą. Toliau, nu, prametimai, baudos prametam, iš pokrepšio prametam, tai kažkiek ir susidaro jau paskui tai įtampa. Pradžia rungtynių tokia tikrai gera ir atrodo suprantam svarbą ir kovojam ir buvo žaidėjai, kurie šiandien pasitempė taip ir mani gato pagaliau, ko laukiam tų tokių rungtynių ir sužaidė gerai, bet kažkuriem žaidėjam nesusiklosto rungtynės ir mes nuleidžiam rankas. Nu, tai tiek, bet dėl kovojimo tai sakau, aš negaliu sakyti, kad nekovom. Buvo tai jau penktas pralaimėjimas iš eilės, ketvirtas ratas toks gaunasi absoliučiai tragiškas ir tą sezoną stipriai komplikuoja. Kaip pats aiškinat, kai čia taip sugriuvo viskas gale? Nenoriu aš dabar gal aiškinti, dar mes turim 2 rungtynės ir svarbiausias yra rungtynės su dzūkais, turim vieną dieną tik tai pasiruošti, bet įsivaizduojam priežastis ir gal po sezono. Ok, ačiū. Aš nežinau, treneri, ar čia šiandien statistika yra svarbiau, ar tokie gal dvasiniai, emociniai, romantiniai dalykai, kalbant apie šias rungtynes. Tai kokios jūsų mintys? Manau, kad buvo didelis psichologinis karas prieš rungtynes. Tiek mum, tiek jiem, jie puikiai žinojo savo visus variantus, žinojom ir mes savo. Ir dabar iš viso vyksta tarp tų antro penketo likusių 4 komandų tikrai. Ir rungtynės labai svarbu buvo nuteikti komandą. Teisingai. Nemanau, kad pradėjom gerai, nes darėm tokių daug vaikiškų klaidų, kurios kvepėjo net galbūt NKL-u, bet lemiamų momentų berniukai pavirto vyrais ir ištraukė šitas rungtynės. Sakot, reikėjo ir emociškai nusiteikti prieš šias rungtynės. Gal buvo tokių veidų, kurie tarsi sufleravo prieš rungtynės, kad vyrukai ne visai tiki, kai su tokia sudėtima atvažiuoja čia į Pasvalį? Aš manau, kad mes labiau esam tokie nenuspėjami varžovom, nei tiki ar kas nors netiki veidukais. Kiekviena komanda, jiem ir kartu psichologiškai nelengva yra nusiteikti, kad reikės žaisti prie žaidėjus, kurie galbūt dar prieš metus buvo nežinomi. Tai šitoje vietoje, matau, mes kiekvienose rungtynėse turim tą psichologinį pranašumą ir nespaudžiant dideliai psichologiniai naštai, ką šiandien tikrai jautėsi Pasvalys spaudė, tai mes žaidžiam, jeigu negalim žaisti taip, ko aš reikalauju, bent žaidžiam su charakteriu. Šitoje vietoje
toks gaunasi visam sezone buvo tokių aukštin žemyn, bet dažniausia tos rungtynės, kurias laimėjom, laimėjom 2-3-4 taškais buvo gale rungtynių charakteris. Manuelė Komta šiandieną sužaidė fantastiškas rungtynės bent jau puolime. Atsimenu, po rungtynio Lietuvoje sakėt, kad tarsi pastaruoju metu nuvilė šito krepšininko energiją aikštelėje, tarsi ne visada jis yra maksimaliai užsivedęs. Kaip nujaust, kada Manuelė Komtas bus va toks kaip šiandien, o kada kaip su Dzūkais? Lietuvos krepšinio lyga yra specifinė lyga. Ir jisai čia esant mėnesiui prisitaikyti prie kiekvienos komandos, jam vis patikė kažkokį siurprizą. Tai, aišku, turėjom pokalbį, supaprastinom šiek tiek žaidimą, nebereikia jam daug galvoti, tai šitoj vietoj jisai laisviau jaučiasi, daugiau pasitikė savim ir komanda jo daugiau tikė. Ir tarsi mažiau kūrė, tarsi jisai taip. ISG pastumtas daugiau Domarkas taip, žaidinėje, taip, ne? Taip, taip, toks buvo planas, kad šiek tiek jam supaprastyti krepšinį. Penkta vieta kol kas jums priklauso ir labai gali būti, yra daug šansų, kad ir liksit penktoje vietoje. Galit pats patikėti tuo, kaip dėlioja sezonas? Žaidėm prieš rytą, buvo pagrindinės rungtynės rytas. Žaidėm prieš Pasvalį, pagrindinės rungtynės Pasvalys. Sekančias yra berods Utena. Negalvojam į lentelę, turim nusivažiuoti, susikoncentravę ir parodyti savo vėl charakterį ir jeigu... Pavyks ir gerą krepšinį. Sakėt, kad kelionė į Prienus gali būti labai ilga, pavyks rytoj mums susiskambinti? Jau gavau žinutę, kad direktorius visą sąskaitą apmoka. Supratau, tai gero balios. Ačiū. Čia. Pasijunkit.